Sveiki atvykę į Vilnių, aš Ramūnas Jakubauskas, kartu su manimi bičiulis Karolis Tretjakas, sveikinamės iš Lietuvos futbolo federacijos stadiono ir laukiame štai šių dviejų komandų dvikovos, tai yra centrinė šio turo dvikova ir... Didelio mistriškumo tokie situacijoje nereikia. Kazlauskas! Nebuvo lengva dobėjęs šį futbolininką iš Zagrebo Dinamo klubo, čia perdamas į baudos aikštelę. Labai pavojinga, Michretas Topčiagičius smugiuoja virš vartų. Kamuolį šalies čempionams iš šoninės linijos, toli meta kamuolį Šviliuga. Čia štai toks bandymas, Michretas Topčiagičius bandė vienu lietimu efektingai. Išties pavojinga. Čia daug erdvės turi Sūduvai žaisti kamuolį, perdamas į baudos aikštelę. Ir 1-0! Bosnis išveda Sūduvą į priekį. Užsižiopsojo čia riteriai ir buvo nubausti, tenai traukė kamuolį Tadas Simaitis, bet pritrūko kelių centimetrų, iki stebuklo neišgelbėjo Tadas savo komandos ir įvartis iš niekur, labai lengvai čia įžaidė kamuolį Sūduvą, tiek daug erdvės turėjo Andro Švirliūga ir čia Simiras Kerla visiškai paleistas, na ir visiškai... Leisti į žaidimą? Čia gali būti pavojinga, Topčiagičius ir Tadas Simaitis atlaiko, čia ne. Vėl Kerla žaidžia galvą, čia 2-0. Michretas Topčiagičius muša savo įvartį. Niekas nesikeičia Sūduvos komandoje, ar tai būtų Vladimiras Čeburinas ar Saulius Širmelis, standartinės situacijos duoda vaisių. Ir pasižiūrėkite, kaip viskas įvyko. Kamuolys tiesiai Kerlai, Kerla galva numeta kamuolį Topčiagičiui ir bingo. Mane bandė atlikti savo komandos draugui. Čia vėl situacija gana panaši, šį kartą... Laisvas smugiuoja Josipas Stadičius ir 3-0. Na, kapituliuoja riterių komanda. Na tikrai, visiška kapituliacija, labai tinkamas žodis apibūdinti šiai situacijai. Ant to paties grėblio užlipo čia Sūduviečiai, pasižiūrėkite, na tikrai labai daug erdvės turėjo čia Andro Švirliūga. Aš nežinau, Karolis, centru ir čia aišku geltono kortelė, dar bus parodyta, taip? Antra geltono kortelė Domagojui Pušičiui ir šis kratas iš dalies sutikti, čia paspaudė sėkmingai riteriai varžovus, Birkšas. Geras jo perdavimas į priekį, Kodis ir pelno įvartį riteriai, ką ir sakiau. Dominikas Kodis, futbolininkas galintis pridaryti problemų savo oponentams. Labai džiugu dėl šio jauno futbolininko, tikrai jisai žaidžia nedaug ir belieka jį pasveikinti, tai yra pirmasis šio vilniečio įvartis atstovaujant riteriams A lygoje. Čia Virkštas, jo smūgis ir šalia Virkšto skrieja kamuolys. Štai ir nurodymai. O čia kampinis, Kerla. Jankauskas, jo smūgis, čia sumaištis ir ne virš vartų smūgiuoja Semiras Kerla. Jis vieną Sūduvą išsiveža 3 taškus iš Vilniaus ir grįžta į pirmąją turnyro lentelės vietą.